dalintis yra viešinimo renginys, kuris buvo skirtas paviešinti saugios aplinkos mokykloje kūrimas projektą, valstybės formavimo projektą. Ir buvo pasirinkta priemonės, kitokios perdavimo priemonės, tokios kaip gatvės šokis, gatvės kultūros, kurios yra jaunimui iš tikro labai aktualios ir įdomios. Kadangi mes bandėm kalbėti apie tai, kas yra svarbu jaunimui, jaunimo tarpe, tai yra prasmingas kažkas užimtumas, šokiai, piešimas, dailė, kas tai bebūtų. Tai yra visokių formų prevencija. Ir kadangi mokykloje mes norime užtikrinti saugią aplinką ir projektas saugios aplinkos mokykloje, kurį mes apima labai daug prevencinių programų, tai vat, buvo pasirinktas toks formatas, kaip neformalus ūkimas, neformali aplinka, jaunimui patrauklus asmenys, kurie apie tai kalba ir tiesiog geras savaitgalio praleidimo būdas. I've been dancing for like 35 years. Maybe not 35, maybe like 29. But anyway, basically I wanted to say, as far as what happens socially with dance and how it takes you out of elements of violence and elements of difficulties in your life, yeah, it's very true. I'm from an area in Staten Island, New York City, is a ghetto. And yeah, this is the way out. However, we didn't make it a plan like that. It just happened, it was a lot of fun. Me and my homeboys that I started with, and I met a lot of people along the way. Dance Fusion, Mop Top Family, everybody that I'm meeting, people from France, Paris, this particular event, all over the world. So there is a social activity happening, there is a sharing, and we do dance. So the most important thing is to keep that in mind and build from that. And you really won't have any difficulties in life. The active and essentials that are going to experiment buvo iš tikrųjų puikus, nes žmonių atsiliepimai, jaunų žmonių atsiliepimai yra labai geri. Taip pat buvo pasirinkta fotografijos paroda, per kurią mes skatinam jaunų žmonės, kūrybingų žmonės fotografuoti, įamžinti gatvėje ar gatvės kultūroje egzistuojančias kažkokias normas, stereotipus, idėjas ir mes pabandėm jas pristatyti, nes iš tikrųjų daug labai jaunų žmonių puikiai tai amžina, pristato, parodo, bet jie lieka ir nieko.